Thank you for tuning in to Faith Connection. Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe. Dėkojame, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Vylėmės, jog ši laida padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Dievu. Sveiki, mėly klausytojai. Esu pastorius Gediminas Kapustavičius. Dėkoju, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Tikimės, jog ši laida padės jums rasti atsakymus į rūpimus gyvenimo klausimus ir svarbiausiai padės jums atrasti ir užmegzti ir stiprinti asmeninį ryšį su Jėzumi Kristumi. Šiandien, mėly draugai, norėčiau kalbėti apie laimę. Ar jūs esate laimingas žmogus? Ar norite būti laimingas? Dievas nori palaiminti kiekvieną žmogų. Ir laimė yra tai, kad žmogus patiria džiaugsmą, vidinę harmoniją, ramybę, jaučia gyvenimo pilnatvę. Ir šita laimė nepriklausoma nuo aplinkinių žmonių, nepriklausoma nuo aplinkybių išorinių, bet jinai tiesiogiai ateina iš Dievo. Dievas yra šios laimės šaltinis ir jis nori ir gali išlieti šios laimės gausiai kiekvienam žmogui. Tačiau realybėje, tikrovėje matome, kad yra visaip. Vieni žmonės jaučiasi laimingi, kiti atvirkščiai jaučiasi visiškai nelaimingi. Kodėl taip nutinka? Kodėl Dievas, norėdamas palaiminti visus, bet iš kitos pusės ne visi žmonės tą palaiminimą sugeba priimti? Iš tikrųjų, yra taip, kad kiekvienas žmogus gali būti laimingas ir Dievas nori ir pasiruošęs tos laimės išlieti, tačiau mes nemokame, nežinome kaip, arba kartais galbūt net nenorime priimti ir pasisemti tos laimės iš Dievo. Šventajame rašte mums pateikta daug pavyzdžių, kaip Dievas vienokiu ar kitokiu būdu palaimino žmonės. Šiandien mes pasitelksime vieną iš tokių pavyzdžių, tai yra vyras, gerai žinomas Izraelio istorijoje, Izraelio tautos vienas iš protėvių, jo vardas buvo Jokūbas. Ir Dievas taip pat ypatingai ir gausiai palaimino šį žmogų ir mes turėsim progos pasimokyti, kaip Jokūbas šį Dievo palaiminimą priėmė. Tiesa, jis irgi neiš karto jam viskas pavyko, tačiau sekdami Jokūbo pavyzdžių, mes galime pasimokyti ir šiandien, kaip atsiverti Dievui, kaip atsiverti laimės, meilės ir malonės šaltiniui. Juk Dievas nori, kad aš ir tu būtume laimingi. Taigi šiandien mūsų pamokslo tema, mylimieji, yra kaip patirti Dievo palaiminimą. Ir skaitome ištrauką iš Šventojo rašto apie Jokūbą, apie kurį skaitome štai kaip klostėsi Jokūbo gyvenimas ir tos aplinkybės, kuriuose Dievas jį palaimino. Ta pačia naktį atsikėlęs jis, reiškia Jokūbas, paėmė abi žmonas, abi tarnaitės ir 11 sūnų ir perbrido Jaboko brastą. Jis perkelė per upelį juos ir visą, ką turėjo. Jokūbas pasiliko vienas. Ir čia, mylimieji, mes išvelgiam tokį pirmo žingsnį link palaiminimo, kurį turi žengti žmogus, kad turime pasilikti vienumoje su Dievu. Tai yra pirmas žingsnis, pirmas principas siekiant Dievo palaimos. Jokūbas, sako, naktį atsikėlęs paėmė abi žmonas, savo tarnaitės, visą šeimą, taip pat visą turtą, visą, ką turėjo, perkelė per upelį, o pats pasiliko šiapus upės kranto vienumoje. Taigi, mielas drauge, jeigu nori priimti Dievo palaimą, kurią jis pasiruošęs mums išlieti, mums reikia rasti savo gyvenime vietos ir laiko Dievui. Juk prisiminkite, palaima ateina iš Dievo. Jis yra tos laimės šaltinis. Ir jeigu mes netrandame savo gyvenimo vietos nei laiko Dievui, nieko nuostabaus, kad mes jos ir nejaučiam, ir nepatiriam. Žinote, čia nepadės nei tėtis, nei mama, nei žmona, nei vyras, nei vaikai, nors tie artimi ir brangų žmonės suteikia mums prasmės gyvenimo ir praturtina mūsų gyvenimą, bet jie
ne jie yra laimės šaltinis. Dievas mus palaimina ir todėl turime rasti, išmokti rasti laiko pasilikti vienumoje su juo. Taigi, kada paskutinį kartą skyrėte laiko pabūti vienumoje su Dievu? Žinote, šitas mūsų gyvenimas šiame pasaulyje yra toks dabar, toks didžiulis tempas to gyvenimo, kad mes sukamės toje rutinoje ir tiesiog nerandam laiko pabūti ramybėje, tiesiog kažkur tai praleisti laiką maldoje su Viešpačiu, pasėdėti ramiai, leisti, kad mūsų širdis nurimtų, kad visos mintys susidėliotų ir kad Dievas galėtų prabilti mūsų širdis ir galėtų mus gausiai palaiminti. Žinote, dar viena įdomi aplinkybė, kuri paskatino Jokūbą pasilikti vienumoje su Dievu, yra tai, kad jis šiuo savo gyvenimo tarpsniu jisai išgyveno nemažą sunkumų, didžiulių iššūkių buvo jam iškilę. Trumpai pasakysiu, kad jis ruošėsi susitikimui su savo broliu, su savo kraujo broliu, kurio vardas buvo Ezavas. Jie buvo išsiskyrę prieš maždaug 20 metų ir tas išsiskyrimas nebuvo labai draugiškas. Jokūbas, švelniai tariant, apgavo savo brolį, apgaulės būdu paveldėjo pirmagimio teisės ir dėl to turėjo bėgti iš namų, nes bijojo, kad brolis kažkokiu tai būdu jam atsikeršys. Ir dabar po 20 metų, praėjus tiek daug laiko, išaušta jų susitikimo akimirka. Ir Jokūbas, nejokais įsigandęs, jis nežino, ko iš savo brolio tikėtis, ir todėl, bijodamas dėl savo gyvybės, dėl savo šeimos narių, dėl savo turto, jisai meldžiasi Viešpačiui. Jisai prašo Dievo apsaugos ir Dievo pagalbos. Ir šitos sunkios gyvenimo aplinkybės, šitas iššūkis savotiškai pastumėjo Jokūbą dar arčiau glaustis Dievo ir pasilikti vienumoje su juo. Žinote, ir mūsų gyvenime kartais kyla įvairių problemų ir sunkumų, ir aišku, mums jos nepatinka, mes norėtume, kad greičiau jos būtų išspręstos ar išnyktų, tačiau taip jau yra, mes žmonės kitaip nesugebam atrasti laiko ir tik tuomet, kaip sunku, kaip ne viskas klostosi, kaip tikimės ir norime, tik tuomet mes prisiminam Dievą. Bet prisiminkite, tam, kad būtume palaiminti, mums reikia siekti Dievo artybės, nes iš jo teka tas laimės šaltinis. Taigi šiuo atveju tos problemos Jokūbui išėjo į naudą, kadangi tos problemos paskatino jį artintis prie Dievo, paskatino ieškoti Dievo ir Jokūbas pasilieka vienas. Žinote, kaip skaitau šią Jokūbo istoriją, man labai primena mano situacija prieš daugelį metų. Aš atsimenu, irgi gyvenime iškilo įvairių problemų ir sunkumų, nelabai žinojau, kaip su jais tvarkytis, su jomis tvarkytis. Ir tą akimirką atrodo, kad viskas ėmė griūti, slysti iš pokojų. Taip pat ir draugai tuomet geriausiai išdavė, ir taip pat mes su broliu tuomet santykiai mūsų pašlyjo, nors prieš tai buvome geri draugai, ko gal nepasakysi apie Jokūbą su Ezavu. Ir aš tuo metu irgi toks savotiškai likau vienas. Tarsi niekas manęs nesupranta, tarsi visi mane draugai paliko. Bet iš kitos pusės tai buvo tas nuostabus laikas, kada aš galėjau glaustis prie Dievo. Ir būtent tada, pirmą kartą savo gyvenime, aš iš tiesų ėmiau ieškoti Dievo. Ir kaip ir Jokūbas, pasilikau vienumoje su juo. Ir būtent to gyvenimo tarpsnio prieš daugiau kaip 20 metų aš iš tikrųjų pažinau Dievą asmeniškai. Tuomet išgirdau Kristaus beldimą, kai jisai beldėsi į mano gyvenimo ir širdies duris jau daug metų, bet aš tiesiog anksčiau buvau užsiėmęs savo reikalais, buvau paskendęs gyvenimo rutinoje ir tiesiog neskirdavau laiko nei vietos apmąstymams, kad artėčiau prie Dievo. Ir tą laiką, kai buvau likęs vienas, būtent paskatintas tų problemų ir sunkumų, tą laikmetį aš pažinau Viešpatį ir Dievas išlėjo į mano gyvenimą gausiai palaimos. Taigi tos problemos kartais nėra toks jau blogas dalykas. Jos paskatina mus ieškoti Dievo artybės, iš kurio ir gauname
kuris ir išlieja mums apšiai tos palaimos. Taigi Jokūbas pasiliko vienumoje, tai pirmas žingsnis, kurį turėtume žengti ir mes, jeigu norime eiti palaiminimo keliu. Bet dabar mes, mylimieji, žiūrėkime, kaip viskas klostosi toliau. Štai mes skaitome sekančią eilutę. Jokūbas pasiliko vienas ir ten jis grūmėsi su vienu vyru iki aušros. Matydamas, kad neįstengė jo įveikti, tas vyras smogė Jokūbui į šlaunį ir išnarino Jokūbo šlaunies sąnarį. Taigi Jokūbas pasilieka vienas ir ką jis ten veikia, būdamas vienas? Šventas raštas sako, kad jis grūmėsi su vienu vyru net iki aušros. Ir matydamas, kas tas vyras nesugeba įveikti, Jokūbo, jisai smogė Jokūbui į šlaunį, išnarino šlaunies sąnarį. Ir aišku, skaitant šią eilutę kyla klausimas, su kokiu vyru čia grūmėsi Jokūbas. Ir jeigu skaitom visą ištrauką, kontekstą mes nesunkiai atrandame. Tas pats vyras pasakė, tu nebūsi vadinamas Jokūbu, bet Izraeliu, nes tu kovoji su Dievu ir su žmonėmis ir nugalėjai. Taigi Jokūbas ten grūmėsi su paties viešpaties angelu. Ir angelas smogė Jokūbui šlaunį, išnarina sąnarį. Kaip suprasti šią istoriją, kaip jinai klostosi toliau ir koks antras žingsnis į palaiminimą? Jeigu pirmas yra pasilikti vienumoje su Dievu, tai antras – pasiduoti Dievo valiai, pasiduoti Dievo autoritetui, pasitikėti jo jėga. Taigi Jokūbas, matote, pasiliko vienas, bet jis dar nepasiduoda Dievui. Jisai grūmėsi su viešpaties angelu. Ir leiskite paklausti, jūs, mėly draugai, kaip mes galime būti laimingi, jeigu mes kovojame su viešpačiu. Jeigu jūs norite patirti palaimą, mes neturim priešintis Dievo valiai, mes turim pasiduoti Dievo valiai. Bet labai dažnai mes kaip žmonės priešinamės viešpačiu, manydami, kad jis mums nori užnerti kažkokį sunkų jungą, kad nori apsunkinti mūsų gyvenimą, tačiau iš tikrųjų Dievas nori palaiminti žmogų. Jis nurodo teisingus kelius, teisingus sprendimus ir kai mes paklūstame Dievo valiai, tuomet palaima užlėja mūsų širdis ir tuomet sėkmė aplanko mūsų gyvenimą. Tačiau labai dažnai mes kaip ir Jokūbas tiesiog grūmėme su Dievu, mes kovojam su Juo, mes nepasiduodam Jo valiai. Ir žinote, pasakysiu atvirai, kad kol žmogus kovoja su Dievu, kol jisai nenusižemina ir nepasiduoda viešpačiui, tol jis nebus laimingas. Žmogus sutvertas gyventi vienybėje su Dievu, o kol mūsų širdyje vyksta maištas ir karas, kol mes nenusilenkiam po jo galinga ranka, tol mes neturėsim tikros ramybės, tikro vidinio džiaugsmo ir atilsio. Tai ateina tik tuomet, kada mes pasiduodame. Kitas momentas, tai, kad Jokūbas grūmėsi su viešpaties angelu, jis buvo įpratęs. Jis buvo įpratęs, kad už savo laimę po dangumi reikia kovoti pačiam. Na, šiandien dažnai žmonės būtent taip ir galvoja. Galvoja, kad reikia pačiam. Jeigu pats nepasirūpinsi, niekas kitas nepadės. Reikia pačiam kovoti visomis turimomis jėgomis, visokiais įmanomais būdais, kad galėtum pasiekti laimę, kad kažkokiu tai būdu pasiektum savo užsibrėžtų tikslų. Ir Jokūbas taip elgėsi. Kada mes žvelgėm į ankstesnį Jokūbo gyvenimą, jisai būtent taip ir elgėsi. Jisai stengėsi pats savo pastangomis, apgaulės būdu, išvilioti iš brolio, reiškia, pirmagimio teisės, kas sukėlė aišku konfliktą ir lygiai tas pats vyksta ir mūsų gyvenime, jeigu mes patys bandom kovoti už savo laimę ir ypač jeigu nesirenkam netgi būdų ar priemonių, tai kyla konfliktai. Mes tuomet skaudinam kitus žmonės, mes juos kažkaip skriaudžiame, nuskriaudžiam ir tuomet ne tik, kad patys nesam laimingi, bet taip pat nelaimingus darome ir aplinkui mus esančius žmonės. Tai nėra teisingas kelias, tai nėra kelias į laimę. Kelias į laimę eina tuomet, kada mes nusižeminam po galingą viešpaties ranką. Matot, Jokūbui tai sunkiai sekėsi.
sunkiai sekėsi problemos, paskatino jį pasilikti vienumoje su Dievu, jis ėmė ieškoti Dievo, melstis jam, bet vis dar nenori pasiduoti jo valiai. Žinot, malda yra ne tik tai bendravimas su Dievu. Maldoj mes klaupiamės ant kelių, maldoj mes širdie nusilenkėm viešpačiui ir sakome, tu esi mūsų valdovas, tu esi mūsų karalius, tai vyksta ne mano valia, ne kaip aš noriu, bet tai vyksta tavo valia, taip kaip tu nori. Ir Jokūbui tai buvo sunku padaryti, jis buvo įpratęs už savo laimę kovoti pats. Ir dabar galvoja, jeigu aš pats kažkaip savim nepasirūpinsiu, jeigu neapsaugosiu savo turto, savo žmonų, ką jis ir bandė daryti, bandė saugoti savo žmonas ir turtą, perkelia į kitą upelio pusę, kol pats nepasirūpinsiu, tol man niekas nepadės. Bet žinote, kas yra nuostabu, kad už palaimą nereikia kovoti. Biblija sako, romieji paveldės žemę. Iš tikrųjų, kada mes pasiduodam Dievui, kada mes paklūstam jo valiai, mums nereikia kovoti už palaiminimus. Dievas mums tos palaimos išlėja kaip dovana. Ir tuomet širdyje atsiranda ramybė, tuomet nereikia kovoti, nereikia pykti, nereikia nusivilti, kadangi Dievas išlėja palaimos tuomet, kada mes pasiduodame jo valiai. Bet žinote, žmogus, kaip sakau, linkęs priešintis, kovoti iki paskutinio. Ir čia Jokūbas tiek kovojo, kad Dievas arba viešpaties angelas buvo priverstas tiesiog Jokūbą palaužti net tiesioginę fizinę prasme. Jisai smogė jam šlaunį, išnarino sąnarį ir tada, reiškia, Jokūbas priejo savotišką liepto galą. Bet žinote, taip pat ir mūsų gyvenime. Dievas nori mus palaiminti ir tam, kad mus palaimintų, kartais viešpačių reikia mus tiesioginę prasme palaužti. Kaip ir Jokūbo atveju. Kartais Dievas mums leidžia patirti kažkokius sunkumus, sukrėtimus, galbūt kažkokią sunkią ligą, tam, kad mes rimtai susimastytume ir kad mes pasiduotume jam. Kad sakytume, viešpatie, tu esi valdovas. Mano gyvybė, mano sveikata, mano gerovė yra tavo rankose. Kaip tu nuspręsi, tegul taip ir bus. Turi įvykti žmogaus gyvenime toksai lūžis. Ir čia mes matome, kaip tik Jokūbo gyvenime įvyksta tas lūžis. Prieš daugiau nei 20 metų mano gyvenime taip pat įvyko didžiulis lūžis. Aš nustojau už savo laimę kovoti pats ir pasidaviau viešpaties valiai. Taigi antras žingsnis labai svarbus – pasiduoti viešpaties valiai. Leisti, kad jis vestų mūsų gyvenimą, kad jis mus aprūpintų, kad jis mus palaimintų. Taigi, mielas draugė, ar nori būti laimingas žmogus? Ar randi laiko pabūti vienumoje su Dievu? Ar skiri jam vietos ir laiko savo gyvenime? Ar ieškai jo artybės? Antras, nemažiau svarbus klausimas, ar pasiduodi Dievo valiai? Ar galbūt ir toliau eini ir gyveni kaip pats išmanai, taip kaip tu nori, neieškodamas paklusnumo viešpačiui? Jeigu mes einame tokiu keliu, mes prasilenkiam su laime. O Dievas norėtų, kad būtų kitaip. Dievas pasiruošęs išlieti palaimos kiekvienam, kuris paklūsta jo valiai. Žinote, Dievas kartais nepagailės ir galbūt tikrai stipriai mūsų purtis, kad mes palūžę, nusižeminę, pasakysim viešpatį, tai vyksta tavo valia. Nes kai mes prieiname liepto galą, tuomet Dievas sako tavo galas, bet mano pradžia. Koks yra trečias žingsnis į palaimą? Skaitykime, kaip viskas klostosi toliau. Tas klausė, kuo tu vardu? Reiškia, Dievo vyras klausė, kuo tu vardu? Jis, Jokūbas, atsakė, Jokūbas. Tada jis tarė, tu nebūsi vadinamas Jokūbu, bet Izraeliu, nes tu kovoji su Dievu ir su žmonėmis ir nugalėjai. Taigi toliau klausė Jokūbo, kuo tu vardu? Ir šis atvirai sąžiningai prisipažįsta, aš esu Jokūbas. Ir aišku, mielas draugė, galbūt iš pradžių ir netrodo čia kažkas reikšmingo, ką daro Jokūbas, tačiau iš tiesų tai svarbus žingsnis – pripažinti savo būklę Dievui. Sąžiningai ir atvirai pasakyti, kas esi. Dabar
Šią akimirką, kada Jokūbas jau palauštas, priejas savo savotišką liepto galą, jisai prisipažįsta, aš esu Jokūbas. Tačiau prieš 20 metų Jokūbas melavo, Jokūbas neprisipažino tuo, kas iš tiesų yra. Kaip jisai siekė apgaulės būdu gauti palaiminimą, kaip sakant, pirmagimio teisės paveldėti savo brolio, jis tą palaiminimą gavo iš tėvo. Tėvas, reiškia, laimina pirmagimį ir savo vaikus. Ir Jokūbas tiesiog persirengė savo drabužiais, atėjo pas tėvą, kuris buvo jau senyvo amžiaus ir prastai regėjo. Ir tėvas jam uždavė klausimą, labai panašu, koks tavo vardas, kas tu esi? Ir jis tuomet sakė, aš esu Ezavas. Jis melavo, jis apgaudinėjo, jis buvo apsirengęs Ezavo drabužiais, jis dėjosi tuo, ko nebuvo iš tiesų. Bet dabar šią akimirką matome, kad Jokūbas yra sąžiningas, atviras. Taigi trečias žingsnis į laimę mes turim sąžiningai Dievui pripažinti savo būklę, kas iš tikrųjų esu. Labai dažnai mes žmonės irgi apsivilkam įvairias kaukes ir gyvenam tokį dvigubą gyvenimą. Viduje esam vienokie, o išoriai stengiamės atrodyti kitokie, geresni. Apsivilkam tas kaukes, sukuriam įvairius įvaizdžius ir tai netneša mums pasitenkinimo. Žmogus gyvenantis po kaukę, žmogus gyvenantis po įvaizdžių niekuomet nebus laimingas, nes jis tuomet nėra savimi. Jam reikia pripažinti savo realią būseną. Ir Jokūbas tą sėkmingai daro šiame laikotarpyje. Jis pripažįsta savo nepajėgumą. Jis dabar jau šlubas, jis sužeistas, jis bejėgis. Jam reikia viešpaties pagalbos. Žinote, mes, mėly žmonės, mėly draugai, mes irgi kaip žmonės esam labai trapūs, mes esam pažeidžiami, mes irgi turim silpnų vietų ir mes taip pat esam kartais tiesioginė prasme palūžę ir mums reikia nebijoti sąžiningai tą Dievui pasakyti, kad aš esu silpnas, man reikia pagalbos, aš esu palūžęs, aš esu šlubas, aš kažkur esu neįgalus ir sąžiningai prisipažinti, kuo tu esi, taip aš esu Jokūbas. Melagis. Čia šiuo atveju pripažįsta Jokūbas ir savo ne tik tai, kad nepajėgumą, savo nenuoširdumą, kad jis anksčiau melavo taip, prisidengdamas kaukę, vaidmainiavo prieš Dievą ir prieš savo tėvą, prieš savo šeimą, bet taip pat pripažįsta ir savo nuodėmingumą. Nes vardas Jokūbas reiškia apgavikas, melagis. Taigi jisai sąžiningai tai išpažįsta. Aš esu nepajėgus, neįgalus, aš buvau vaidmainis ir aš esu nuodėmingas žmogus, aš esu Jokūbas, aš esu apgavikas. Ir iš tikrųjų neįmanoma priimti Dievo palaimos, jeigu mes neišpažįstam savo tikros būsenos, jeigu mes neišpažįstam savo klaidų, savo silpnybių, savo nusižengimų, kuriuos padarėm gyvenime, nes nuodėmė visuomet atskiria nuo laimės šaltinio, nuo gyvybės šaltinio. Ir Dievas nori, kad mes pripažintume savo būseną, kad mes pripažintume savo silpnumą, savo klaidą, savo nuodėmingumą. Ir tai yra kelias į palaiminimą. Pripažinti, kad tu esi nuodėmingas žmogus, kad tau reikia Dievo atleidimo ir kad tau reikia viešpaties stiprybės ir jėgos ir palaimos. Ir paskutinis žingsnis, žiūrėkime, kaip klostosi įvykiai toliau. Tada tas vyras tarė, paleisk mane, nes jau aušta. Jokūbas atsakė, nepaleisiu tavęs, jei manęs nepalaiminsi. Taigi tas vyras sako, paleisk mane, taip, nes Jokūbas laikėsi įsikabinęs jo, nes jau aušta, bet Jokūbas laikėsi tvirtai įsikibęs jį ir sako, nepaleisiu tol, jei manęs, kol manęs nepalaiminsi. Ir čia mes matome gerą, mėly draugai, pavyzdį, Jokūbas nepaleidžia viešpaties. Ir čia mes prieinam ketvirtą žingsnį – pasitikėti Dievo gerumu ir pažadais. Jokūbas buvo tikintis žmogus. Jis žinojo, kad ką Dievas pažadėjo, tą jisai gali ir tą jisai ištiesės. Ir Jokūbas žinojo, kad Dievas pažadėjo palaiminti jį, jo palikuonis, jo šeimą. Ir jisai iš viso širdies siekė tos palaimos ir tiki, kad vis tiek jinai anksčiau ar vėliau ateis.
Ir jau vyras, reiškia viešpaties vyras, norėjo eiti, bet Jokūbas sako, aš nepaleisiu tol, kol manęs nepalaiminsi. Žinot, čia yra puikus pavyzdys. Mes turim kartais išmokti laukti viešpaties, kartais tas palaima, ta palaima neteina iš karto tą pačią sekundę ar tą pačią akimirką, bet mes turim išmokti laukti viešpaties, laukti tikėjimu, neprarasti vilties, kad viešpats vis tiek anksčiau ar vėliau mus palaimins. Aš šitoje vietoje, mėly draugai, prisimenu mano draugo liūdėjimą, istoriją. Jis buvo tikintis žmogus nuo jaunystės ir gyveno vienišas ir visą laiką prašė Dievo, kad jisai suteiktų jam šeimą, žmoną, vaikų. Tačiau teko laukti ilgai. Jisai šeimą sukūrė tik būdamas virš 40 metų. Bet, žinote, visuomet jo malda ir tikėjimas buvo panašiai kaip Jokūbo skaitytojo istorijoje. Jis nuolat meldės ir prašė viešpaties. Viešpatie, nepaleisiu, neatstosiu, nenustosiu meldės ir laukęs tol, kol man neduosi žmonos ir šeimos. Ir žinote, šiandien jisai džiaugiasi. Jis turi žmoną, jis turi šeimą, jis turi 3 vaikus ir jis yra laimingas žmogus. Taigi, mėly draugai, Dievas tiek Jokūbo istorijoje, tiek daugelio kitų tikinčiųjų liudimai mums aiškiai patvirtina, įrodo, kad Dievas yra gyvas ir kad jisai nori palaiminti žmonės ir jis tą gali padaryti, tačiau mes turim žengti tam tikrus žingsnius. Mes turim skirti laiko ir vietos, kad pasiliktume vienumoje su Dievu, suvokdami, kad palaima ateina būtent iš jo, ne iš kur kitur, nepriklauso nuo aplinkybių, nuo kitų žmonių, mums reikia Dievo, jo artybės. Antra, turim išmokti pasiduoti jo valiai, nes būsim laimingi tik tuomet, kai eisime kartu su juo, jo keliais. Trečia, turim pripažinti savo realią būklę, išpažinti savo klaidas, silpnybės, savo nuodėmes. Ir ketvirta, turim pasitikėti Dievo gerumu ir pažadais, kad jis ištesės savo žodį tai, ką pažadėjo. Nes ir Abraomas, ir kiti, Jokūbas, kiti Dievo vyrai, sako, tikėjimu paveldėjo Dievo pažadus, Dievo palaiminimus. Ir žinot, šiandien, užbaigdamas šią laidą, norėčiau pasakyti, koks yra didžiausias mūsų palaiminimas kiekvieno žmogaus. Didžiausias mūsų poreikis ir didžiausias mūsų palaiminimas tai yra išgelbėjimas. Išgelbėjimas iš nuodėmės vergovės, iš amžinos pražūties. Ir amžinas gyvenimas, kurį viešpats pažada kiekvienam, kuris pasitikės juo. Ir lygiai taip pat, norėdami paveldėti šį didžiausią palaiminimą, mūsų sielos išgelbėjimą, nuodėmių atleidimą ir amžiną gyvenimą, mes lygiai taip pat turim žengti šituos žingsnius. Ar ieškosi viešpaties artybės, ar ateisi pas jį. Jėzus sako, ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti, ir aš jūs atgaivinsiu. Ar mes ateisim pas viešpatį, ar skirsim laiko jam, ar šauksimės jo maldoje, ar pripažinsim savo nuodėmingumą, ar pasitikėsim jo pažadu išgelbėti, atleisti ir palaiminti, ar pasiduosime jo valiai, ar imsime jo jungą ir eisime per gyvenimą su juo. Viešpats šaukia, viešpats kupinas stiprybės, jėgų ir laimės ir jis nori palaiminti tave. Dėkojame, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Vylėmės, jog ši laida padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Dievu.